Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu prie vieno iš Lietuvos ežerų ir bandysiu čia ieškoti naujos žvejybos vietos. Ėjau ir priejau vieną iš ežerų. Mano nusižiūrėtų. Nėra čia labai kažkoks stebuklingas, bet bandysiu susirasti geresnį krantą, išsivalyti, galbūt kažkokį lieptą pasistatyti ir pabandyti užmesti plūdinę. Pasižiūrėti, kas čia gero tam ežere gyvena. Žaliavas iš pono bebro. Įsikūrusi netoliese. Nužievinti gražus pagaliukai. Imk ir statyk. Jis čia netgi suola kažkokie atsitempęs. Nesuprasi, kam jam ta lenta čia ant to namo buvo reikalinga, bet nesvarbu. Bet šį kartą naudosiu štai tokį pašarą, skirtą kuojams, raudėms. Štai taip atrodo pati pakuotė. Tiesiog be jokių priedų, be nieko. Užsimaišau, pasišėriu ir žiūrėsim, kaip veikia. Pašaras išbrinko, galim šiek tiek ir pasišerti.
pirma žuvis. Kuoja. Gal atplauks ir didesnių. Dar viena žuvis, nedidelė raudė. Na ką, reiktų dar pabombarduoti. Nu ką, paskutinis šėrimas raudonais kukuliais. Kažkur čia per centrą.
Visas ežeras nurimo. Nėra ne bangelis. Kibimas irgi apstojo. Plūdė kaip įkaltas stovi, nieko nedaro. Jau kurį laiką. Reikia pasižiūrėti, kiek aš čia prigaudžiu. Nėra daug, keli kilbukai. O, nežinau. Tai vat, tiek pavyko prigaudyti. Kelios raudės, viena didesnė. Bet iš principo, kilbukai. Žuvį paleidžiam. Tai vat. Tai vat, pavyko pabandyti naują įrankį ežero valymui. Ir ką. Visai neblogas, sakyčiau, tik tais gan sunku toli užmest. Maksimum aš čia kažkur apie 7 metrus išsivaliau ežero ir va, nes toliau negalėjau užmest niekaip to daikto, labai nepatogus toks, plius dar virvė iš paskos tempės, tai toks nelabai patogus mėti daiktas. Kas čia dar, ežeras matosi kažkoks kaip nužvejotas. Gal čia ir yra žuvies, bet galbūt ne šitom krante, kažkur kitur. Kas čia dar? Ai, radau aš čia netoli. Vat šito vietoj, kur žvejojau. Matosi, anksčiau buvo stovykla, tai netgi nėra kažkokių sausuolių. Viskas išvalyta. Visas miškas. Išvalytas, sudegintas ir... Kai valiausi žvejybos vietą, irgi buvo ragatkės sena palikta. Nu, gal kokių iš praeitų metų. Tai irgi toks ženklas, kad reiškia čia, ne, žmonės tikrai žvejoja ir nėra čia jau tokia laukinė vieta. Tai vat, kas čia dar liko? Liko pasistatyti namus, tentą, hamaką. Kažką išsivirti, pavalgyti. Sukriuksėjo laikrodis. Lygi 6 valandas. Gerai, nebesi marinuosiu čia prie to vandens. Nebešalsiu čia prie to vandens. Reikia eiti pasidaryti kažką valgyti ir pasistatyti namus. Labas rytas. Nuostabus vaizdas iš lovos. Net nesinori keltis. Vėsu gera. Noriu žiūrėti, gulėti, drepsuoti ir nieko neveikti. Kaip ir priklausė sekmadienio rytai.
Rezumuojant, manau, pavyko išbandyti, vat šūdus lėts pradėlį, manau, pavyko išbandyti šukas, žvejybinės šukas, žvejybos vietai paruošti, ir ką, ežeras nelabai koks, vykęs tikriausiai, jeigu ir grįšiu, tai grįšiu gal tik tais kokį pavasarį, arba iš vis negrįšiu čia, arba gal paspiningauti tiesiog, nes labai arti, nu, logistika labai gera, geras susisiekimas. Tai vat, nu vat, kol neįsilie lietus, varau kuo greičiau įstoti. Tai ką, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.